Į dešinę. Į dešinę. Dabar išsukinėjom visą lentyną, kurią buvom sustatę, sumatavę, susukę. Ir kad galėčiau nudažyti tiesiog visas tas lentas ir tada jau galutinai susuksim viską į vietą. Dabar yra išsukta spinta. Ir mes su Ūla einam daryti dažymo darbų. Ūla trins nupjautus galiukus švitrinium popierium, kad lygiau gautųsi, kad rakščių neprisivarytume. O aš įtrinsiu alyvą ir šiek tiek spalvos suteiksiu. Mano Utenos senelis yra elektrikas taipogi. Tai dabar atvažiavusi Utenos senelis žiūri ir tikrina, kur čia kas gali būti, ar kažkur koks laidas netyčia Monikos tėčio pragręžė, ar čia tiesiog inverterio brokas ir sveiki garantinis bus, nes viskas yra tiesiog visiškai nauja, nuo laidų iki jungtukų, iki saugiklių, iki visų akumuliatorių inverterių, tai kol kas neįsivaizduojam, kas čia gali būti. Tai, žodžiu, pažiūrėjo senelis elektrą, viskas veikia, nėra nieko blogai, viskas sujungta gerai, viską pratikrino, visus laidus praskambino, laidai neprakirsti, nepragręžti. Nu, tiesiog viskas nuo pradžio iki galo gerai, inverterį pajungia, nieks nerūksta, nieks nesmirda. Žinai, sako, jei vaidenas dūmelį iš inverterio, žegnokis. Nu va, susukom šiandien ryte išdažiau, pabaigiau spintos antrą sluoksnį, spintos visas dalis. Tai jau stovi spinta, tokia, nu ten dar poros durelių trūksta, bet ten tiesiog dar viduj pataisimas vienas bus, tai realiai gatava. Tai pradedam pjautis virtuvės dalis. Va, čia bus mūsų virtuvėlė. Plane atrodo va taip, va. Iš pradžių buvom suplanavę, kad bus čia kampas, nes iki va čia bus stacionari lovos dalis, o čia išsitraukė galiukas miegojimui. Rolandas pasiūlė, kad darom davai lenktą tą stalviršį, ta prasme, kad jisai, nu gražiau atrodytų tiesiog tai. Tai dabar su kibiro pagalba brėžiau ant stalviršio, kaip reikia išpjauti. Tokie viduramžių matavimo prietaisai. Rolandas o dabar kampuką išiminėja. Tuoj atneš ir pamatysim, kaip čia viskas atrodo. O aš va, kempinu ir vlogą montuoju. Vau, gražu. Man atrodo gerai išmatuota ir gerai išpjauta. Truputėlį va senukose lentas tokias pusiau lenktas pardavinėja, va iš čia matosi. Va. Su duobėm truputėlį. Tai reikia po to pritraukinėti varžtais taisyti jas. Tai, bet nieko. Dirbam ir tik kažkokie žmonės užėjo. Monikutė. Nebereikia jai į ofisą ketvirtadienį. Šiandien tai yra. Tai ir atlėkė.
tiesiog ir čia viršuj kitaip pritvirtinti. Apvažiavom visas Utenos statybinių prekių parduotuvės ieškodami stalviršių. Ir ta prasme, tos, kurios dirba, ten jų nėra, o tos, kurios tikrai jų turi turėti, jos išėjo atostogų. 2 savaitėm, Liepos pradžioj čionais. Tai bus savos gamybos stalviršis. Stalviršis išdžiuvo, o dabar jį reikia apšlifuoti ir nupjauti per didelės dalis įsikišusias. Labas rytas, pradedam 4 baldų statymo dieną ir jau turim spintą. Turim beveik baigtas primatuoti virtuvės dalis. Didelis darbas buvo suklijuoti stalviršį, sukurti jį iš 2 plonų plokščių. Ir šiandien, va dabar greitai damušim, čia visokias senelės virtuvės spintelių dureles. Ir tada dažysim ir važiuosim, planuosim, medieną pirksim lovai. Here we go again. We're back here again. Dabar jau ir Moniką atsivežėm. Žiūrim, kaip kainos senukose ir Ermitaže lyginam. Paimsiu dar porą papildomų plokščių, trūksta virtuviai. Labai gerai, kad dar visi yra nuolaida. Nes sutaupome maždaug 30% sumos, kas susidaro visai nemažai nuo visos medienos kainos. Tai va. Kadangi lovai reikalingos lentos yra maždaug po 3 metrus kaip minimum, tai ir mikro nelabai norim dabar judinti, nes virtuvė tokia pusiau sustatyta, ten biškai per duobę važiuojant gali nulūžtas mūsų gamintas stalviršis. Tai senelis paskolino priekabą prie mūsų Volvo. Va ir prašau. Negaliu atsimerkti, tiesiog tokia saulė šlykšti. Šlykštoka? Nu, nei atsimerkus, nei... Nei atsimerkus, nei užsimerkus. Tai va, tai dabar jau grįžom. Dabar pabaiginėjom virtuvės plokštės visas pjauti ir pradedam jau dažymo darbus, kad rytoj ryte galėtume tiesiog susisukti virtuvę galutinai ir tada pradėti lovą. Taigi, pažiūrėkite, kokie darbininkai sukasi, dirba šį vakarą. Turime svečią, kuris atvažiavė, sako, duokit, aš tik viską darysiu, noriu dirbti. Tai aš tai sakau, tik tai imk. Tai va, dažymo darbai, jau baiginėjom viską nudažyti ir sudėsim ir bus all good. Man tai smagu, kad man nereikia dirbti. Ilsiu nuo valstiečių kojas. Tai labas rytas, rytelis. Turime darbininkų frontą. Gabrielė dažo stalviršį. Toks veidelis, ne kažką gal YouTube'ai, bet nieko. Nieko nepadarysi čia. Tai žodžiu, tai dabar planuojame lovą ir dėliojam viską, kaip kas turėtų atrodyti galiausiai. Šiaip lova gan sunku yra, bet tikiuosi, kad kažką sugalvosim.
visi kartu, kad nu kažkas gausis. Gal nesislankės, gal bus mažai vietos, gal nebus lygi, bet kažkas tai gausis. Kągi turim, ką čia turim? Ogi lovos tokį vadinamą, mes vadinam stacionarios dalies rėmas, kuris žodžių nevaikščios, bus įkaltas ir tada reikia dar kito rėmo, kuris važinės. Tai va jau šitą pritvirtinom, prigrėžiam. Nu gerai, dar į žemę neprigrėžiam, bet viskas kol kas liuks. Tai viena dalis yra. Dar vienas darbininkas. Va čia slankiojanti dalis lovos ant šitų kantų važinės ir kai sustumsime jį į priekį bus tokia, nu ne tai, kad ta prasme trumpoji dalis lovos 1,10 m, o kai va tik čia atstumsime, išsiskleis dar papildoma lovos dalis ir tada bus pilna didelė lova. Tai va. Ką dirbat? Vėdinam, kad greičiau džiūtų. Jo, vėdinam, kad greičiau džiūtų. Ne, aš tik galvojau, taip kad gali... Ai, Šitie dar. Ne, kažkas yra priveršta. Kažkas prisukta. Labai spaudžiasi vieną prie kitą, reikia šitą... Šitas iš apačios lentutės. Ne, nu tai taip. Man tai toks jausmas, kad yra priveršta, kad mes kažką susukom, ne? Ar be sulipanas? Jos sulipo. Nulako. Taip ir bus. Va, O? Šitas nenori eiti. Ar eina biški irgi? Eina. Sakau, vienas kitas spaudžia. Ne, viskas okei. Reikės tik tai va... Atleisti biški, ne? Va čia va. Tos lentelės gal biški stipriai spaudžia. Šitą sukelti. Minimaliai atleisk. Žiūrėk, pabandyk atleisti tą kraštinę. Biški atleisti. Gal yra tos lentelės labai spaudž. Šitie varžtai nelabai atsukinėjami yra. Jis reaguoja atbulinis. Draskysi, ne? Nu tu. Gal dar pakalti iš mano galo reikia, ne? Nu turi važiuoti, nu. Tai yra čia nais, ta prasme, aš nemanau, nu gal va čia per vidurį. Nu, platatuoja, atrodo. Gal biškai spaudžiasi va. O. Tai kas mums čia nesidaro? Va čia va, Pašlifuot. va čia va, kur šitos lentos. Palenda stipriai. Aha. Jo. Oi, šiaip pašlifuosiu yra. gerai. Viskas čia gerai. Labas rytas. Tai va, tai šiandien sekmadienis, turim užbaigti visus darbukus, nu bent jau stengsimės ir nebedaug liko. Tai papasakosiu, kas ten vakar mums buvo su ta lova. Tai
Esmė tokia, kad viską mes ten gerai buvom susukę, be reikalo išsigandom. Ir tiesiog tos lentelės stacionarios dalies spaudė labai tą važiuojančią dalių lentelę, važiuojančias dalies lenteles. Ir dėl to neleido tiesiog ištraukti, to prasme, bet viską mes ten gerai padarėm ir buvom žiauriai išsigandę, kad kažką sugadinom. Bet reiškia, turim dar logikos ir turim dar proto padaryti tokią lovą. Tai žodžiu, ir vakar apšlifavom tas lenteles iš apačios, kad tiesiog, biški jos plonesnės būtų ir leistų tai slenkančiai dalį geriau išvažiuoti ir įvažiuoti ir prisistumti ir nereiktų per jėgą plėšti. Tai va, šiandien damušim paskutinės lenteles grinai prie lovos prigręžti ir tikėtinai surinksim visą virtuvę. Aišku, ten tik tai vietą viską sustatyti beliko, visi kampiniai ten viskas sudėta ir viskas nudažyta, nupeizaliuota žodžiu. Ir turėtumėm kaip ir viską baigti šiandien ir važiuoti namo. Gabrė lakuoja stalviršį paskutiniu tokiu vadinamu, nes dažai turėjo džiūti realiai nedažai čia kažkia alyva jo. Šita stalviršio tamsesnė turėjo džiūti 2-4 valandas ir mes dar norim ir nulakuoti. Tai va, tai pradžiavinom beveik visą parą ir dabar nulakuos ir bus toksai blizgantis dailus stalviršiukas. Ir dabar einam, parodysiu lovą. Tai lova jau realiai yra viskas. Rolandas šiandien susuko paskutinės lentutes. Va. Ir variantas va toks galutinis. Viskas good. Atsistumė iki kraštinės virtuvės, kuri leidžia. Jo, 1,85 gaunasi ilgis tiksliai iki virtuvinės kraštinės ir dar turėsim tikrai biškutį vietos, kai bus jinai išskleista ir manau, kad lovą pasidarim tikrai padoraus dydžio, tai žodžiu ne tik mum mažiem žmonėm, bet ir ten ar tėvam, ar ilgesniem draugam tikrai turėtumėm sutilpti ir užtekti. Tai va, dar gal čia padarysim atraminę koją, gal ir ne ant slenkančios dalies, jo dar reikia atraminių kojelių visur. Ir kaip ir viskas, tai reikėjo biški pagalvoti su to lova. Aišku, žiauriai daug yra video visokių, galima tikrai pasižiūrėti ir pasidaryti, bet viskas čia pakankamai lengvai darosi ir viso. Stalviršis atkeliavo. Gal palaikai tau, ką, biški? Va, pilkesnis už spinteles, biški toks bus akcentas. Lova, aišku, nedažyta yra, nes jinai užsidengė pilnai, ją tik palakavom. Tai kaip ir turim kažkokį galutinį variantą, aišku, vyrai dar nesusukti. Dar šitą vietą nusipjaus, nes čia bus toks ištraukiamas stalčius ilgas šitai kėdėjai, kad būtų galima ir darbui, ar pavalgymai, ir kažkam. Atsitrauksi. Jo, tokia darbininkė galėsi būti. Tai va, stalčiai atsidarys visos spintelės. Kriauklė, viryklė. Čia padarysim, kad kabėtų ar ten kažkokie tai, nežinau, dalykai, vaisiai, bananai ar dar kažkas. Svaugu. Lemputės, lempučių žodžių. Reikia visur dar gražių durelėm atidaryti rankenėlių. Lova ir aš manau, kad tikrai viską super pademonstruosim. Rimčiau patraukti reikia, jeigu prispaudė. Aha, vo. Tuoj pademonstruota lova. O! Tai va, lova atsidaro iki... tikrai nesulūš. Lova atsidaro iki antros spintelės, viskas paskaičiuota, 1,85 m. Lygiai, va taip gražiai atsirėmė. Va, prašom. Sveiki atvykę mūsų chaton. Turėsim dar ką veikti, dar čia tikrai ne pabaiga. Bet, gerai, reikia optimistiškesniai būti. Čia labai panašu į pabaigą. Kiek dirbote? Atvažiavau antradienį iš vėlyvo ryto. Šiandien yra sekmadienis, prisukom paskutinius vyrius ir dan. Su parduotuvėm 6 dienos darbo.
grįžtam į Vilnių. Esam jau pusiaukelėj, norėjau anksčiau videką padaryti. Bet jeigu žinot iš Utenos kelią į Vilnių, tai jis žiauriai tragiškas yra. Tai ir dabar, kai išvažiavau į normalią atkarpą, pasiėmiau telefoną, kad nufilmuoti, nes spintelių šitie durelės yra nepritvirtintos dar. Tai negana to, šiaip yra tragiškas kelias ir jau visą mašiną purtos. Dar ir man visos durelės daužos. Medis į medį, tai aš čia kaip cirke. Ta prasme, toks garsas buvo, kad man jau skaudavo kairį pusrutulį. Ir dabar yra geras asfaltas, tai aš mėgaujos tylos minutę. Viskas šiaip gerai, esame happy, aš esu happy. Va, išvažiavau į kelią, tai gal dabar girdit jau, kaip gerai daužos durelės. Jo. Super. Nu dar gal kokį pusvalandį šitai man reikia pasidaužyti. Ir tą privažiuosime Vilnių. Bet šiaip viskas žiauriai gerai, baldai padaryti, lova yra, jau galiu realiai sustoti biškį numigt stotelį, jeigu labai galva įsiskaudės ir pratęsti kelionę toliau.